Nu ką, labas vakaras, reikia pasveikinti rytą. Manau, kad galėjo nugalėti abi komandos. Sužaidė galbūt kažkiek tai protingiau galą, kažkiek tai pataikė lemiamų momentų, kas aišku yra svarbu krepšinėje. Ir daugiau mažiau savo žaidėjų, daugumo žaidėjų patenkintas aš esu, tikrai sunkiom sąlygom žaidėm. Bet kai kurie žaidėjai nelabai šiandien, taip kad nežinau. Sakau, žinojom, kad bus sunkios rungtynės ir jos tokios ir gavosi. Manau, kad įvyko du epizodai, kur mes turėjom daugiau mažiau rungtynių kontrolę. Pirmą kėlinį, pirmą pusę turėjom plus 16 ir aibę baudų galėjom daryti ir jų nepadarėm. Ir tikrai įdėjom daug pastangų, kad Paulanovo metimo išeiti dviem taškais ir tuo metu prie plus 2 turėjom galimybę padaryti 3 baudas ir jų nepadarėm. Taip kad mūsų fronte niekas nesikeičia, toliau dalinam taškus, dėja šiandien dalinam ir pergalės. Ar nuovargis jautėsi žaidėjų? Ne. Ne. Labai trūko atsarginių žaidėjų šiandien indėlio. Kokiam sąlygom žaidė tie iš tikrųjų grįžę žaidėjai ir kiek dabar yra su Mičičiumi? Mičičius, kaip sakant, serga tuo pačiu, ko sirgo Antanas ir Brandonas. Taip kad čia yra mano didžiausia baimė, kad neiškristų daugiau žaidėjų. Paskui kažkiek tai reikėtų pasceniruoti. Sustyguoti žaidimas ir eiti stengtis laimėti taurę. Bet sakau, šiai dienai tikrai labai baiminosi, kad dar daugiau ligų neateitų į rūbinę. Ir o daugiau, aš manau, žaidėjai supranta, kokią savaitę laukia ir kiek reikia atsiduoti. Ir galbūt šiandien kažkur, nežinau, negaliu sakyti, kad nekovojom tikrai pagrindiniai, kurie žaidė daug minučių, kovojo labai stipriai, bet vėlgi pritruko sprendimo, iš kitos pusės nėra čia lengva niekam ir, kaip sakant, iškovoti pergalę čia Siemens'e labai sunku visą laiką Žalgiriui. Kevinas Pangosas yra 7 klaidos daugiausiai šį sezoną, ar tai Lietuvos ryto gynybos nuopelnas? Aš galvoju kombinaciją gal abiejų dalykų, sakysim, tikrai žaidžia daug minučių, daug ką jam reikia daryti. Bet sakau, nesiruošiu ieškoti jokių pasiteisinimų. Kevinas yra aukščiausio lygio žaidėjas, aukščiausio. Europoje mažai tokių ir 7 klaidos yra per daug. Kalbant apie Lietuvos ryto gynybą, ką jie šiandien tokio padarė, kad paprastai tai nėra taip gerai besiginti komandą? Taip, galvoju, kad, sakau, mums pritruko sprendimų, ypač iš kai kurių situacijų atrodo, kur jau turėjom pranašumą. Ir sakau, žinote, mes nesam tokia jau labai jau komanda, kuri be proto bėga, taip kad čia kažkiek tai tų taškų visą laiką mes su rytu mažiau išmetam, tiksliau mažiau įmetam. Taip kad visos rungtynės sukasi daugiau mažiau apie 70 taškų ir yra jinai iki galo. Na, visų pirma, džiaugiuosi pergalę. Nors nelabai vykusiai pradėjom, bet sugebėjom grįžti į varžybas, aišku, salės palaikymas, namų sienų palaikymas ir išnaudojom šitas situacijas. Aišku, kaip ir sakiau prieš rungtynės, turėjom daugiau energijos, išlaikėm 40 minučių aktyvę gynybą, ko pasakoje laimėjom. Europos taurėje, kai praleisdavot, tai yra apie 100 taškų, šiandien 68. Žurnalistų kritika padėjo pagerinti? Aišku, Vaidai, kritika žurnalistų. Dirbam tą linkmę, būna gerų, būna blogų rungtynių. Aišku, jeigu imtume Zenitą, labai mažai komandų, kurios sustabdo jos 60 taškų paskutiniais metais, nes jie žaidžia labai aktyviai, greitai, duoda patys savo įmes daug, bet daug ir patys įmeta ir praleidžia daug, taip kad čia negalim lygit.
Aišku, šitos rungtynės su Žalgiriu visada yra su dviguba atsakomybė, tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Aišku, jos niekada nebūna rezultatyvios. Na, daugiau toks, gal sakyčiau, nervų karas ir tą nervų karą mes šiandien laimėjom. Taip, aš sakiau, mes interviu prieš rungtynės, nieko neslėpdamas, kad mūsų kozeris yra tos dvi dienos, kur mes turėjom daugiau poilsių negu, tiksliau ne poilsių, darbui gal sakyčiau, negu Žalgiris ir tą bandėm išnaudoti, šiandien pavyko. Na, labai svarbu, mes žinom, koks aktyvus Vaitas, kaip gerai žaidžia Eurolygoje, savo greitais polimais, savo kovingumu po priešininko krepšiu, atkovotais kamuoliais įdėjimais. Mums pavyko aišku, mes turim panašaus kalibro žaidėją Petersoną, jie netgi sudėjimo panašaus, abudu turbūt vienodo ūgio. Na, mums pavyko, aišku, Jankūnas žaidžia daug Eurolygoje, žaidžia labai puikiai, jam sudėtinga žaisti tiek daug rungtynių labai gerai, na, susitvarkėm, šiandieną leidom daugiau žaisti patyrusį žaidėjo Mavro Kefalidį anio, kuris gal ne tiek jėgos reikia, kiek proto ginantis prieš Jankūną. Na, džiaugiuosi, kad mums pavyko, jeigu pamenat rungtynės Kaune, Jankūnas mums pelnė 18 taškų. Šiandieną mums pavyko jį sustabdyti. Kaip pavyko pristabdyti Kerną Bangą, tiek daug kartų šį sezoną? Na, mes dar turim žaisti kelias rungtynės su Žalgiriu, tai gal aš čia nenorėčiau dėlioti tų. Mes ginamės aktyviai, mes turim gerą gynėją, labai Krisą Kramerį, kuris gali bet kokios pozicijos žaidėją ginti, net ir penktą, jeigu reikia ant ūso. Ir jis viens ant vieno susitvarko. Buvo atkarpa 30-14, Žalgiris pirmavo, sakė, sugebėjot grįžti, kokie esminiai faktoriai ten grįžti? Na, kaip, mes šiais metais daug kart turėjom panašias situacijas, kada pralošinėjom 16-18 taškų, sugrįžtam į rungtynės, bet ten neužtenka kelių taškų. Tai nėra mums nauja, man tik truputėlį norėtųsi to stabilumo, kad mes negalėtume, mums nereikėtų grįžinėti po minus 16. Bet komanda buvo truputėlis pakrikus, padarėm eilę keitimų, sugrįžom, labai gerą impulsą davė nuo solo šėjęs Petersonas su savo tritaškais. Na, to impulso mums pakako, kad grįžti rungtynės. Kaip švesit pergalę? Vaidai, švesim gegužės 15 per mano gimtadienį. Būtinai. Arba kiek šį pergalę, nežinau, įkvėpė, motyvuoja prieš Karalius Mindaugo turės turnyrą, emocinis priklimas? Na, jinai aišku, kur kas geriau laimėtų prieš atsakingą mačą su Utena. Kita vertus, manau, kad ir graži, bet jau šita pergalė yra istorija. Reikia viską pamiršti. Negalima ilgai gyventi pergalę, nes mes žinom, kokia pavojinga šiemet Utena. Reikia vėl grįžti į nulinę stadiją, vėl pasiruošti nuo pradžių ir kautis. Šiaip aišku, malonu. Jau ne kartą sakiau, laimėti. Gyvenime pastebėjau, laimėti yra maloniau negu pralaimėti. Šiandien jautė tą atmosferą, kuri būdavo anksčiau, kai Žalgiris su Lietuvos Rytu kaudavo? Na, ta jautėsi turbūt atmosfera jau prieš kelias dienas, nes aš žinau pagal bilietų pardavimus. Ir visi laukė, tiek kauniečiai, tiek vilniečiai. Aš galvoju, kad Lietuvoje daug žmonių laukė šito derbio. Aš džiaugiuosi, kad jie jau pavyksta. Daleiskime, mes pirmas rungtynės nusileidom čia trim taškais, išvyko į laimėjom trim. Šiandien vėl buvo rungtynės iki pat galo, nebuvo aišku, kas laimės. Šitas, sakysim, tokia vat įtampa duoda ne tik, kad ir klubui naudą, bet visam Lietuvos krepšinio. Aš galvoju, kad tokie mačiai geri ir džiaugiuosi, kad mums pavyko sugražinti rytą į tokį lygį. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.